baltumas, neapsakomas baltumas, kur dangus ir žemė neatskirsi. Krinta sniegas, baltas nerūpestingumas, rodos šūktelsi iš džiaugsmo ir numirsi, atsigulsi, kur pusnynė atsigersiu, atlaposiu, tartum saulė tau krūtinė, tegu prikrenta į širdį to baltumo, to švaraus, švelnaus ir minkšto nerūpestingumo. Žiūri, krinta patilomis, obelų žiedai plaštakėlėmis, baltomis, žiūrim, krinta patilomis, obelų žiedai. Rodos sniego atkarpomis snygo tik antai. Žiūri, krinta patilomis obelų žiedai. Nuo amžių vakare prie stalo dviese, lyg angelas naminis lempa tvieskė. Apgaubki, angelė, šviesa švaria ir saugoki tu žmonės vakare. Diena primargino, nesužiūrėsi, pavargo jie nuo visokiausių pa, jie nieko nekalba. Jie sėdi dviese, pačia sunkiausia, kalbasi kalba, kažkas pakito. Būtinai pakeito žvaigždynų sandorai. O gal veiduos, gal mudvėjų neber, bet visados du žmonės sėdi vienas priešais kitą. Juk tundra, Sahara, tarp griuvėsių juk rasis lengvai vinis, kurio gali sukalti stalą. Sėdi dviese, kaip šventame paveiksle. Vakare jie sėdi dviese, kaip šventame paveiksle. Vakare. Bravo.